Šios abi komandos visai neseniai žaidė Liepos 2 ir rezultatas Vilniuje buvo gana užtikrintas šeimininkų 2 valandą. Joje šeimininkai laimėjo 3-1 prieš Šiaulių B ekipą. Praėjo pirmas 10 minučių. Ir pirmasis įvartis krenta. Lukas Korvelis pelno pirmąjį šrungtinį įvartį. Ir pavyksta iškumščiuoti kamuolį Ekvadorui. Osipovičius. Ir labai arti vartų. O čia BFA gali bėgti į kontrataką. Misiūnas. Ir 2-0. Danielis Misiūnas. Puikiai atrodo šios rungtynėse šis saugas. Ir 2-0. Danielis Misiūnas. Puikiai atrodo šios rungtynėse šis. O čia labai grubi klaida ir 3-0. Danielis Misiūnas dubliu pasižymi. Ir rezultatas jau yra arčiau triuškinantis. Čia pražanga, nėra fiksuojama, tačiau su kamuoliu toliau lieka kraniečiai. Bandė puikiai atlikti perną. O čia ir koks įvartis! 3-1. Čia dar viena geltona kortelė. Antroji geltona kortelė ir aikštę palieka Patela ir Tamulevičius. 1-1 ir labai arti buvo įvartis. Čia Šonchevičius praleido Misiūną ir Misiūnas gali pelnyti hetriką, visgi turi labai daug jėgų. Artiomas Osipovičius ir kažkokiu būdu pavyks apsiginti nuo 4 įvarčio BFA, o ir panašu, jog ir 4-1. Ir švilpia Egidijus Amšiejus rungtynių pabaigą. Ir šių rungtynių rezultatas 4-1. Svečių iš Vilniaus BFA futbolininkų naudai. Įvarčius pelnė Dominikas Gelumbickas bei Lukas Korvelis.